Nors ir nieko nežinome apie hipnozę, mes šį žodį kartais vartojame šnekamojoje kalboje. Kai mes esam labai sukaupę dėmesį į kokią nors knygą ar filmą, sakome, kad ši knyga ar šis filmas mūsų užhipnotizavo. Arba kai charizmatiškas žmogus kalba, sako, kad jis gali užhipnotizuoti minės. Taigi čia aš pasistengsiu paaiškinti, kas yra hipnozė ir kaip jinai veikia. Hipnozė egzistuoja nuo senų laikų. Yra įrodymai, kad jinai buvo ir senajame Egipte, ir senojoje Graikijoje, ir indėnų tautose, bet taip pat ir Europoje, mūsų eroje. Žmonės pilnai nežinojo, ką jie daro, bet jie matė tos hipnozės efektyvumą. Hipnozė yra ypatinga psichologinė būsena. Kol kas dar mažai paaiškinta ir suprasta, bet pilnai įrodyta magnetinio rezonanso ir elektroencefalogramo dėka. Praktiškai ją galime apibūdinti kaip žmogaus transo būsenos naudojimą. Hipnozės yra įvairių krypčių. Yra spektaklio hipnozė, šou hipnozė. Gal matėte gatvėje arba per kokią televizijos laidą, kur hipnotizuotojas pasikviečia kokį nors žmogų ir sako jam, kad jo ranka yra prilipus prie kėdės ir jis iš tikro negali jos atitraukti. Arba jam sako, dabar tu būsi koks nors gyvūnas ir tas žmogus vaidina, lyg tai jis būtų. Tai čia yra spektaklio hipnozė ir joje mes taikome hipnozę tam, kad pralinksminti žmonės. Bet taip pat yra ir hipnoterapija. Hipnoterapija, kur hipnozė yra taikoma terapijos kryptimi, tam, kad padėti žmogui išspręsti jo psichologinės problemas. Bet taip pat galime ir taikyti hipnozę sau pačiam, ir tai yra autohipnozė, kai mes galime pats save įsivesti į transo būseną ir daryti darbą joje tam, kad pasiekti savo užsibrėžtus tikslus. Transo būsena yra modifikuota sąmonės būsena. Jinai yra visiškai natūrali, fiziologiška ir mes ją patiriame kasdien. Gal kartais vairuodami jūs pastebėjote, kad jūs neatsimenate kažkokios kelio atkarpos, ar kartais nuėjote į kitą kambarį, net neatsimendami, dėl ko jūs tenai nuėjote. Jūs čia esate transo būsenoje. Tuo momentu jūs esate pilnai sąmoningi, reiškia, jūs vairuojate, jūs einate, bet tuo pačiu momentu ir kažkur kitur. Tai yra dėl to, kad tuo momentu transo būsenoje mūsų kritinis mąstymas lyg tai truputį atsijungia. Teoriškai transo būseną galime paaiškinti kaip būseną, kurioje sąmonė, mūsų sąmonė gali komunikuoti su mūsų pasąmonė. Yra įvairiausių transo būsenų. Erotinė, kurią mes patiriame geismo metu, sakome, kad pametėme protą. Taip pat yra ir kataleptinė, kada mūsų kūnas visas sustingsta ir mes lyg tai jo net negalime pajudinti. Orgazminė transo būsena, kurią mes patiriame orgazmo metu, taip pat ir svajinga transo būsena, kurią mes patiriame mūsų sapnų metu. Ir taip pat hipnotinė transo būsena, kurią mes patirime hipnozės metu. Aplamai transo būsenoje mes jaučiamės labai gerai, mes jaučiamės labai maloniai, atsipalaidavę. Ir net tikima, kad transo būsena yra tam, kad mūsų smegenys atsipalaiduotų. Tik tai, kai mes patys įeiname į šią būseną, kai mes patys įeiname, mes iš jos išeiname labai greitai. Tai trunka kelias sekundės, kelias dešimt sekundžių, labai retai kelias minutės. Bet hipnozei mes galime lydėti žmogų, net ir mes patys galime save lydėti šioje būsenoje ir taip likti joje daug ilgiau. Sąmonės apimties sumažėjimo, arba kitaip vadinama hiperfokalizacija. Tai yra, kai mes sutelkėme dėmesį į kokį nors vieną objektą
Ir mes jį matome ir girdime tik tai jį ir nieko daugiau. Lyg tai visas aplinkinis pasaulis išnyktų. Ir mes esame vieni su tuo objektu. Nebuvimo arba disociacijos jausmu. Kai mes matome save lyg tai iš trečio asmens. Ir galime turėti mintis, jausti kažkokius pojūčius, bet juos visiškai nesuasmeninti. Lyg tai jie praeitų pro šoną. Haliucinacijų arba sapnų išsivystymų. Kai mes matome, girdime arba jaučiame kažkokius dalykus, kurių iš tikro nėra. Tai net gali būti sapnų pavidalų, nors mes iš tikro nesapnuojame ir esame budrus. Erdvės ir laiko nuovokos trūkumų. Tai kai mes prarandame mūsų erdvės ar laiko suvokimą. Lyg tai suprantame, kad laikas bėga, lyg tai suprantame, kur mes esame, bet tuo pat metu ir nežinome, kiek tiksliai to laiko praėjo ir nežinome, kur mes tiksliai esame. Savistaba. Tai kai sustiprėja mūsų vidinių pojūčių dėmesys, kai sustiprėja mūsų vidinių pojūčių jautimas, tai gali būti kognicijos, mintys, jausmai. Arba net fiziniai pojūčiai. Hipnotinė transo būsena išsiskiria nuo kitų transo būsenų, kad joje mes galime dar daugiau pasiekti. Galime joje patirti katalepsiją. Tai yra, kai mūsų raumenys sustingsta ir mes jų negalime judinti. Pavyzdžiui, negalime atmerkti mūsų akių vokų arba negalime atitraukti vieno piršto nuo kito. Bet taip pat yra ir viso kūno katalepsijos. Gal matėte hipnozės spektaklyje, kai žmogų visą įtempia hipnozės dėka ir jį paguldo tarp dviejų kėdžių. Viena kėdė po jo sprandu, kita kėdė po kojomis ir jis tiesiog guli kaip lenta išsitiesęs. Amnezija. Mes hipnozės dėka galime pamiršti vieną žodį, vieną skaičių arba net gilesnius dalykus, jeigu mes to norime. Ir hipnozė yra labai naudojama skausmui mažinti arba net visai panaikinti. Tai yra anestezija. Hipnozė yra vis daugiau ir daugiau naudojama chirurginių operacijų metu, ypač tiem žmonėm, kurie yra alergiški įprastom anestezijai. Taigi, su hipnoze mes galime pasiekti daug dalykų. Daug dalykų, kuriuos būtų labai sunku pasiekti sąmonės būsenai. Tačiau yra labai svarbu suvokti, kad hipnozė turi savo limitus. Ir ji negali būti naudojama bet kur ir bet kada. Ypatingai, kas liečia sunkias problemas. Tai gali būti psichologinės arba fizinės.